Taigi sveiki visi ir šiandieną aš keliu video su Adomu, va, su užsidavo mergena, bet aš nežinau, kažką prisijungia ir ką tik atsijungia. Adomai, pasisveikink. Alo. Adomai. Alo, redinim. Gerai, redinim. Bet pirmą pasisveikink su žmonėm. Gerai, bet pasisveikink su žmonėm, nes aš filmuoju video. Kiek turi follow'ų? 6. Arba subscribe'ų? Nežinau, kokius gal 11. Kiek video turi? Kokius 11. Nu, tai gerai nufilmuosiu, kai gaus klepą. Nu. Palauk manęs, aš jau irgi pa... Aš tave sukursiu, okei? Jo, žiūrėk, mano žauliai geras naujas skenas, pro. Auksinis. Latvai. Auksinis! O žinai tą pasaulį, kur ten yra vienas prieš vieną, nes ten mane BTP Pro išmoko pahakinti. Nori, aš tave išmokinsiu. Išmoku pats. Jisai parodik. Jisai manęs nemokino. Ta dalyką aš išmokinau pats. Išmokinai save pats? Kaip suprasti, išmokinai save pats, nes ten mane. Jį. BTV Pro aš išmokinau šitą triuką. Tai parodik, tai padaryk tą pasaulį ir man parodik. Ne, tą žaisiu. Nu, tai dar atsijungius. Ne, nu bai. Tai tada padaryk vieną prieš vieną. Pala. Viskas, vien prieš vieną. Viskas. Ir gausi klepą. Ne, bet davai nesimušim. Nesimušim. Turiu geresnį. Čia ne šitas, čia ne šitas. Žinau, bet einam šitą pažvai. Aš atsijungiu. Prašau. Aš atsijungiu. Ne. Taip. Sužaidžiam. Ne. Penkias. Tai tu tada sukurk, aš nemoku ją sukurt. Aš ją irgi nemoku. Sukurk, aš nemoku ją sukurt. Aš irgi nemoku. Aš irgi nemoku, nu. O kaip jisai vadinasi, aš jį sukursiu, kaip vadinasi? Nežinau, koks 1v1. Taigi šitą, kur sukūriau, čia ir yra 1v1. Nu, nežinau, kur ten kažkokiam, kur ten aplink yra žvaigždės ir visoks kosmosas. Ir dar yra pastatyta tokie laiptai du, bet ten yra prie jūsų tokie mygtukai, kur yra reset builds parašyta. Ai, žinau. Dabai, aš šrymenu. Aš įmenu šito. Gerai, sužaidžiam ją. Jeigu aš... Aš įžinau.
Man leidžia kažkodėl kurti. Ai va, jau sukurti. Palauk, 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 palauk. Ne, aš jo neturiu, bet aš jį žinau. Davai, greičiau. Greičiau. Ką? Aš jo nežinau. Ar pabandyk kažkokį sukurti ir viską. Kur ten būtų panašus, kaip susiksiais manai. Nu, aš nežinau, nemoku, aš nei vietos neturiu. Aš tik jį žinau, tą žaidimą. Einam šitą. Einam šitą, okei? Okay? Kieno, manęs dar neprijungė, palauk. Einam šitą. Ne. Nu, aš nemoku jo tada sukurti, ateik tada. Čia kaina? Ne, pala. Tai sukurk tu. Bet kokį, nes aš neturiu nei vieno lambijono. Radau, va šitas? Pasižiūrėsiu. Ateik. Jo, šitas. Privatė, priveit, priveit. Nu, redijau, redijau. Redik. Aš jau pareidinau. Jo, aš žinau šitą. Čia man bijonės būdas. Ignai. Ką? Ignai. Ką? Pamokit tą tikrą man bijoną. Nes aš nesuprantu. Mok tą tikrą man bijoną, jeigu nemoki, pasakyk. Nesuprantu, mok tą tikrą man bijoną. Nu, ar mokė? Aš apsišiksiu. Pana, aš tau parodysiu, kaip ten reikia daryti. Vombionas, kas yra tikras vombionas. Koks yra tikras vombionas? Nu, greičiau prisijungsiu, po 25 sekundžių prisijungsiu. Po 20. Matai, ką šoku? Aha. Viskas pradedam. Žiūrėk, kad... Nu, žiūrim, ar čia jis ar ne jis. Gal jis?
Tai čia jis bus ar ne jis, nes aš... Pala, ar čia tikrai jis neprisimenu, pala. Čia gal ne jis. Ne, čia ne šitas, čia ne šitas. Čia ne šitas, čia visai ne šitas. Jis kažkur pradingo. Gal dirgi ir surasiu kažką čia nuhaki. Kas ten dabar? Va, būdavau, kad kažkuriam va, ant tuo, va, kampus, toks va, mums padedam tas va, žmogus, ir ten va, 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 pavyzdžiui, va, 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 eini, ir va, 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 iškart va, jį atsitrenkė, ir tada, tu įlendi ir paskui gali nuhakinti. Gal nuhakinti, bet panašiai. Nu, tu gali žmonėms tam. Nu, tiesiog jūs erzinti, nežinau, jeigu jie nežino. Realiai bus sunku. Nes aš ir man ne šiandien išmokė toks BTW Pro. Mano draugo pozdurės. A va, gal čia irgi? Tikrai, čia gal irgi galima hakinti, va, žiūrėkit. Tik tai gerai, kas aš atradau, aš nežinau net. Žinokit, žiauri kul, bet aš čia net nebandžiau hakinti, nežinau. Ui, ui. O die, nepataikiu. Mariai pataikiu. Čia aš suradau, ar ne? Ne, ne, čia. Oi, jėlis, vėl ne ten nukritau. Ne, nu, aš noriu pataikyti. A va, palauk, kaip šia hakinti. Jėsus, kaip šia hakinti. O, su dieviu vaikeli. Man baisu šia dar geriau hakinti. Bandysiu dansą. Aš jau dabar užstriksiu amžiams. Kaž. Gerai, man reikia išsiaiškinti. Bet kas man buvo dengo, man čia išsiaiškinti. Jis, taigi aš patenkinti. Nesąžininkai. Dėl, kaip išsigandėjau.
Tai jį pataikiau, man. Kodėl man rodo, kad aš jį pataikiau? Nu, negalima. Aš to išmokti. Ir jūs išmokite. Šiek tiek sužinau. Kaip man tam padarės? Vaikeli, nu. Ne, gerai, jeigu dabar nepavyks, tada bandysim tam keliauti. Gerai. Nesigauna, tai nesigauna, bet suradau naują šitą. Suradau naują šitą. Aš čia. Kas ten? Aš supratau, kas čia. Prisimenu, kaip mes jungiamės, buvo tie va čestai. Tai čia va buvo tos va spalvos va. Ir ten prie jūsų buvo čestai. Štai kas čia. Buvo, o kas ten? Pabandysiu dabar ir ten nukeliausiu. Jeigu kažkoks panašus, kur vienas prieš vieną per kreityvą, tai būtinai jungtis. Jeigu išmoksiu tankinti.
Nu, per patį žaidimą erzinti savo draugą, būsiu geras. Aš nu... Ką man daryti įdomesnio? Jeigu aš man nukaliausiu, va ten būsiu geras. Čia liktis bus šitas, ir aš ten mane išmokino šiandien hakinti. Jungiamas. A va jau ir jie žmogų hakinti. Kad jie kur velnės. Negali būti. Negali būti. Aš ir dabar hakinimo vieta. O, kaip daug gyvybę turiu. Ne, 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 ne,
mano vietą. O, kaip jis taip galėjo? Žodžiu. Ага. Štai kaip jie padaro, reiškia, man nereikia su sandros dalyti, nes aš karmai žudau. Ir pats, aišku, nusižudau. Бедно.
Man reikia, kad aš moku šitą. Бумаза вытянула. Уже нет это. Блин.
Kaip aš pamiršau, kad aš nedarysiu tos audros. Gerai, šiandien užsieks, jis mokėjau pahakinti, gal nelabai. Bet žinokit, tas, kad žaidžia Fortnite'ą. Tai va, tai šiandien baigsiu video ir iki.